Seimas tai yra tokia institucija, kuri yra specifiška, ta prasme, kaip sodininkė galiu pasakyti, kad Seimas turi labai daug narių daržovę. Jeigu kas nors padarytų tokį rimtą tyrimą, tai turbūt galima būtų atrasti sąsajas tarp grybų priimančių sprendimus, tarkime, ir tų asmenų, kurie galiausiai yra viešųjų pirkimų beneficiarai. Tai aš visiškai neatmešiau tos galimybės, bet dabar jau audito komitete esu tokiam truputėlį kosmose. Yra atlikta keletas labai rimtų auditų. Bičių ir skalikų likimas Lietuvoje tikrai įdomi tema. Man atrodo, kad Seimas yra skylė ir tai kažkokia gėjais ir pabėgėliais besirūpinanti kažkokių, na, nevalingų kvailių banda. Tai yra žinoma seniai. Ir seniai buvo bandoma ją uždaryti, bet net Petras Gražulis pritarė. Iš pritariu, kad nepakenktų šitoje grybų karalystėje yra padalinti visiems Molotovo kokteilius, nes tiesiog nebematau jokios prasmės.